Abbas Rytas, CPV 100 vandens. Ir keliauju pradėti savo dieną. Ne, dabar nemedituosiu. Dabar darysiu savo rytinę jogos praktiką, kurią atradau gyvenime prieš 2 metus. O aktyviai jau praktikuoju kaip 1 metai. Jis man labai padėjo tiek susitvarkyti su nugaros problemom, tiek išmokė būti čia ir dabar. Ir tai atlieku nuo 15 iki 45 minučių, priklauso koks tos dienos užimtumas ir kaip esu nusiteikęs, tai būtinai rekomenduoju išbandyti, jeigu dar nebandėt. Įpilu vandens ir keliauju prie turnikų. Eiti nereikia, nes laiptiniai turi turniką. Šitas dalykas labai nustebino čia atsikraustant. Vakar salėje dariau kojas, tai šiandien prie turniko darysiu tik viršutinę kūno dalį. Nobody's doing this for me, not even behind closed doors. Nobody's stopping this army, cause that's gonna start wars. I hear they wanna know my story, but they don't wanna know yours. That's cause I make music to make me feel good, not to go on tours. Listen on these niggas, every bone and muscle. Padariau pilno kūno treniruotę, nerodžiau tik tais apšilimo ir tempimo pratimo, ką būtina padaryti. O dabar keliauju toliau namo pavalgyti pusryčius ir ką aš valgysiu, pamatysiu toliau. Šios dienos pusryčiai ar pietus pavadinkit kaip norit, nes jau dabar 12 valanda dienos, tai granola su įvairiom uogom, šaltalankio milteliais bei užpiltas sojos pienas. Kaip pasigaminti ją, atskleisiu ateities video. Keliauju dabar su visais susitikti prieš renginį.
pakalbėsim, užsitarsim, kaip ką daryt, kad nepataryt klaidų. Labą dieną. Čia į Vilniaus gatvę, jo? Jo. Atėjom ne į tą vietą, sufeilinom, bet nieko. Laiko dar daug. Nu jo, gali. Koordinatės galėjo sėdėti. Labas, Patricija. Atsiprašom už vėlavimą. Ar atleisit? Bet mes nuėjom į kitą verą kafe. Atleisim. Wow, kokia maikė. Einame į renginio vietą. Mūsų tik 6, dar prisijungs keli žmonės. Paveiktų, jeigu būtum ne veganas paksai. Ar per daug to atrodytų konkurantuojančiai, šokiruojančiai? Gal nesupažinusiam žmogui, iš pradžių tai atrodytų gal ale nesuvokiama, nes jis to proceso nėra matęs. Ką, renginys jau baigėsi? Ar tinka man čia kaukė? Papavėmės dabar truputį ir visim į kavinę viską aptart. O, čia aš. Mano renginys praėjo šauniai. Susilaukėme daug žmonių prieimo ir įvairių reakcijų. Negatyvių gal buvo tik tais porą, kur žmonės visiškai nenorėjo išklausyti tiesos. Ir vis tiek buvo laikęs į savo nuomonės. Ir... Labai smagu, kad žmonės sureagavo į šitą žinutę ir pats pirmas blynas, aišku, galbūt gal ir šiek tiek prisidėlės, kai visą laiką būna. Saulė keitina. Jai, prisidėlė. Bet iš tikrųjų tai užskaityta tikrai. Ir manau, ateityje tai bus tik tais dar stipriau. Anonimai be kaukio eina į kavinę, pavargį eina į vidų. Pažiūrėsim, ko gero galima rasti. Dar esam Holy Donuts. Valgysiu štai tokį deserčiuką. Kokteilis su granola. Atrodo nuostabiai, tikiuosi pats paties skonis. Manai, kad reikėtų tęsti šią veiklą Lietuvoje? Tikrai taip, nes akivaizdu iš šiandienos patirties, kad žmonės geba priimti informaciją, geba taikiai ir demokratiškai pakalbėti. Tai tikrai tikiu, kad jos reikia daug. Važiuoju dabar namo su taksifai, puikiai paslauga, naudokit ją. Koks jūsų vardas? Romanas. Romanas, jo. Pas Romaną kreipkitės, atvažiuos, nuveš, kur reikia greitai. Kaip veganui gauti baltymų? Šios dienos vakarienė tai raudoni lešiai, kepintas tofu, pievagrybiai, bei kalnas salotų iš šviežių kopūstų, geltonų paprikų ir agurkų. Dėkui visiems žiūrėjusiems, jeigu jums patiko diena su manimi, tai prenumeruokit kanalą, spauskit like, kas nepatiko, komentuokit ir greitų metų susitiksim.